aplinkos valdymo darbotvarkiai. Na, kaip žinote, klimato kaita vis dažniau tarsi iš aktyvių žmonių socialiniuose tinkluose prašoma, kad būtų nacionalinių įvykių, tai šiuo atveju tai yra nacionalinės svarbos įvykis, yra tam tikras rėmelis ateinantiems 30 metų, kaip gyvens Lietuva. Ir tuomet iš karto prašyčiau plačiau pristatyti nacionalinę klimato kaitos valdymo darbotvarkę aplinkos ministrą Simoną Gentvilą ir susisiekimo viceministrę Agnę Vaiciukevičiūtę. Pirmiausia, aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Prašom, ministrė. Labai džiugu stovėti tiek prieš kameras, tiek po vyriausybės nutarimo. Klimato aktyvistai dažnai sako, valdžia turi imtis ryštingų sprendimų, tai šiandien Lietuvos vyriausybė ėmėsi ir labai ryštingų sprendimų ir teikia šitą ryštingą klimato kaitos strategiją iki 2030 metų Seimui. Tai Seime šitas nutarimas bus pateiktas jau kitą savaitę. O jo esmė yra tokia, kad ES šalis dabar skirstosi tarpusavyje, kaip lyginant su 2005 metais visos Europos emisijas sumažinti iki minus 55% iki 2030-ųjų ir kiekviena šalis turi įsivardinti, kokiuose sektoriuose, kaip ir kur mažins šitos išmetimus. Tai grubiai skaičiais paėmus tie mūsų milijonai tonų perskaičiuotų į šias emisijas yra maždaug 20-21 milijonas tonų. Tai padalinus iš 3 milijonų gyventojų, tai statistiškai gaunasi arti 7 milijonų tonų išmetimų kiekvienam gyventojui, įskaitant vaiką ir seniorą. O kaip tai susidaro? Tai susidaro iš produkcijos, kurią mes vartojam. Produkcija yra gaminama pramonėje, produkcija yra transportuojama. Po to mes turime asmeninės buitinės reikmes, tai yra vairuojam automobilius, naudojamės komunalinio ūkio paslaugomis, naudojamės elektrą, gyvename pastatuose, kurie vienokiu ar kitokiu būdu yra pastatyti ir gyvename gamtoje, kuri nevienodai visada gali sugerti šiltnamio efektą sukeliančias dujas. Todėl gamtos galimybė sugerti daugiau ar mažiau CO2 irgi yra apskaičiuota šitoje strategijoje. Tai pagrindinis tikslas yra, kad Lietuvos vidutinis išmetimų skaičius šiltnamio efektą sukeliančių dujų iki 2030 būtų sumažintas 30% lyginant su mūsų 2005 metų išmetimais. Ir šita strategija brėžia kryptį, kaip mes pasidaliname tarp sektorių šitos tikslus. Tai žvelgiant iš istorinės perspektyvos, transportas buvo tas sektorius, kuriam daugiausiai pakilo emisijos lyginant su 2005, tai kilo beveik 50%, 49%, apie tai gal pakalbės kolegė iš susisiekimo ministerijos, bet kalbant apie kitus sektorius, ir ypač žemės ūkį, kur aš girdžiu labai daug skepticizmo, noriu preventyviai užbėgti už akių ir pasakyti, kad tikslai yra tikrai įgyvendinami. Ir pagrindinis tikslas yra žemės ūkyje sumažinti mineralinių trąšų naudojimą. Tai yra dažniausiai ir importuojamos mineralinės trąšos, kas yra iškastinės trąšos, ir keisti jas organinėmis trąšomis, efektyviau jas naudoti. Ir tikslas yra iki 30 metų sumažinti 15% trąšų naudojimo, o tai iš esmės ir padengtų tą visą ambicingą šiltnamio efektų sukeliančių dujų emisijos sumažinimą žemės ūkio sektoriui. Papildomai mes planuojame regeneruoti daug anglies sugeriančias ekosistemas, pelkynus, žemės ūkį, naudoti žymiai intensyviau beariminės technologijas, kas leistų iš esmės į žemę sugražinti daugiau anglies molekulių, o vienas metras žemės turi tiek pat anglies sukaupęs, kiek tiek visa augalyje ir visa atmosfera savyje. Taip kad nejudindami to metro, tvariai naudodami žemės ūkyje į modernes technologijas, naudodami trašas, kurios susigeria į žemę, o neišgaruoja, mes sugebėsime iš tikrųjų įveikti ir tuos kol kas nuogastavimus ir Seime tikrai eisime per komitetus ir įtikinsime žemės ūkio sektoriaus dalyvius, kad šita ambicija yra tikrai įveikiama ir jinai nepažeis mūsų konkurencingumo, atvirkščiai padarys mūsų produkciją tvaresnį. Tačiau noriu čia sustoti ir perleisti žodį transportui, kuriam ir daugiausiai yra pakilę su savo emisijom ir tai iš tikrųjų daugiausiai kils ir klausimų, kaip jas mažinti.
Tai iš tikrųjų, dėkoju labai už žodį. Turime kalbėti apie status quo. Status quo yra toks, kad ir Lietuva, ir Europos Sąjunga jau yra pasirengusi užduoti strateginę kryptį. Ir su šiuo dokumentu mes kartu užduodame strateginę kryptį ir kviečiame visus dideliai žaliai transformacijai. Kaip žinia, transporto sektorius, kaip ir keletas kitų sektorių, yra vienas taršiausių sektorių. Ir netgi 31% visos taršos papuola po šiuo sektoriu. Kad įsivaizduotume visą mūsų turimą transporto parką, turime suprasti, jog šiuo metu turime apie 1,8 milijono transporto priemonių. Jeigu pažiūrėtume, kiek turime šiuo metu gyventojų, suprastume, kad Lietuva tai yra automobilizuotas kraštas. Iš tikrųjų, turi transporto sektorius didelių iššūkių, kuriuos turės įgyvendinti, būtent įgyvendinamas tą transformaciją. Bet kalbėdami apie ambicijas, turime kalbėti ir apie priemones ir būdus, tiek finansinius instrumentus, tiek reguliacinius instrumentus, tiek ir darnaus judumo priemonės, kurių pagalba tik kompleksiškai galėtume išspręsti šią problemą arba bent jau eiti tos strategijos tinkamą kryptimį. Transporto sektorius Lietuvoje jis yra pakankamai garbingo amžiaus ir taip yra ne dėl to, kad žmonės nenorėtų važinėti elektromobiliais, o dėl to, kad ne visi juos išgali įsigyti šiuo metu. Tai mūsų priemonės turėtų būti orientuotos būtent į darnaus judumo strategijos įgyvendinimą. Visų pirma, viešojo transporto transformacija ir jo patrauklumo didinimą, alternatyvių kelionės būdų populiarinimą, tai yra švietėjiška veikla, taip pat geležinkelio elektrifikacijos projektus, mikromobilumo priemonės, dviračių trasų sisteminę plėtrą, ko iki šiol Lietuvoje nebuvo. Tai visos investicijos ir priemonės turi būti nukreiptos tą kryptimi, kad žmonės jaustųsi, kad jau gali išlipti iš automobilio ir pasinaudoti kitais keliavimo būdais. Šitoje vietoje mes kaip valstybė turime didelę atsakomybę užduoti tinkamą kryptį ir kartu su visuomenė ir verslu diskutuoti apie toliaregiškus tikslus. Tačiau dėl artimiausių planų ir priemonių derybos ir diskusijos tęsis jau rudenį ir tada tikrai manau, kad visos suinteresuotos pusės, tiek verslas, tiek visuomenė, tiek valstybė, tiek vyriausybė turės sudėlioti konkretų planą, priemonės, kurios ir atves mus į tą žalėją Lietuvos ateitį. Dėkoju. Ačiū aplinkos ministrui Simonui Gentvilui ir susisiekimo viceministrui Agnei Vaiciukevičiūtei apie komentarus patvirtinus vyriausybėje nacionalinę klimato kaitos valdymo darbotvarkę. Malonu žurnalistai, gal turėtumėte klausimų? Prašom. BNS Erika Alonderytė. Labadiena, aš turėčiau klausimą aplinkos ministrui. Jūs praėjusią berods savaitę užsiminėte, kad gali būti uždaryta Klasko bei kitos uosto krovos įmonės, jeigu nesumažins taršos ir dulkėtumo. Noriu paklausti tiesiog, kiek tai yra realu, ar yra, nežinau, nuo ko tai priklauso, ar yra kažkokie konkretūs kriterijai, kurios įmonės turi įgyvendinti ir kažkoks konkretus laikotarpis, kad kitu atveju jos galėtų būti iš tikrųjų uždarytos. Dėkoju. Taip, praėjusį penktadienį lankiausi Klaipėdoje ir vieno iš uosto įmonių Klasko. Pretekstas ir apsilankymo buvo gegužės pirmą dieną įsigaliojęs naujas ministro įsakymas, kuris sugriežtina iš tikrųjų bet kurios Lietuvos įmonės, kuri turi taršos leidimą, o Lietuvoje yra 2800 įmonių. Ir dulkėtumas už įmonės teritorijos, jeigu jis yra didesnis negu, taip vadinama, kietoji dalelė, 10 mikronų, ir jis yra pasikartojantis, jis jau yra registruojamas kaip tarša. Ir tokie trys pasikartojantis ir į taršos leidimus neįtraukti taršos elementai gali lemti įmonės taršos leidimo panaikinimą. Tai šiuo atveju, kadangi Klasko yra
faktiškai, taip sakant, irgi matome tiek iš satelito nuotraukų, kaip nuspalvojusi miesto šiaurinę dalį anksčiau savo krovos būdais. Tai dabar po gegužės pirmos atsiranda formali procedūra, kaip registruoti ir po trijų nustatytų atvejų galima būtų stabdyti įmonės veiklą. Žinoma, tai yra kraštutinė priemonė, Klasko yra didžiausia Klaipėdos uosto bendrovė ir visi mes suprantame, kiek žmonių dirba tenai, bet čia aiški žinutė ir motininėms įmonėms, kad reikia investuoti į aplinkosaugą. Šita įmonė buvo neaplenkiama uoste, tačiau vėluoja su investicijomis tiek į savo suprainfrastruktūrą, tiek į aplinkosaugą. Kroviniai, kuriuos priima, jiem yra nepasiruošta. Jie yra kraunami be reikalingų tiek taršos prevencijos priemonių ir be reikalingų investicijų. Matom, kiti terminalai krovą vykdo uždarų būdu. Tai labai linkėčiau iš tikrųjų akcininkams ir direktoriams išgirsti šitą prašymą, kad iš tikrųjų pasirenkant taršų krovinį šalia gyvenamųjų teritorijų jam būtų tinkamai pasiruošta. O dar vienas akcentas yra, kad mes matome, kad Klasko nedėranoriškai iš tikrųjų nesikeičia taršos leidimo, tam turėjo 2 metus ir kol kas paraiškas ir mūsų nurodymus, mūsų institucijų nurodymus skundžia teismuose. Ar dar būtų klausimų? Prašom, Aistė Žebrauskinė, Delfi. Norėtumėte paklausti ministro ar viceministrės dėl nacionalinės klimato kaitos valdymo darbotvarkės? Dėkui tada. Ačiū aplinkos ministrui ir susisiekimo viceministrei. Ačiū dalyvavusiems. Laimingai.